vyras gauna didelę negatyvę dozę iš moters nepasitenkinimo, taip, ir kaip tam pačiam vyrui išlipti iš, sakykime, to vadinamo iššūkio nepykti arba nebėgti, arba netrenkti atgal į tą pačią skaudamą vietą, nes tai yra automatiniai dalykai, kaip mes norim reaguoti. Tai jeigu vyras jau yra tame sąmonės lygmenyje, kur sako, tvarkoj, jeigu ši moteris yra mano kūrybinis veidrodis man praeiti tam tikrą energetinį bloką su savim, ką aš galėčiau padaryti geriau negu man siūlo veidrodis, taip? Vadinasi, moteris pikta ant manęs, aš galiu reaguoti per pyktį į ją, kad aš netinku, nes aišku, iš karto tiesioginis pasąmoninis ryšys arba sąmoningas ryšys, aš nesu pakankamas, aš nesu tinkamas, aš nepadarau to, kaip, sakykime, ko moteriai reikia, taip? Bet iš tikrųjų, jeigu mes pradedam kalbėti apie savivertę, čia vėlgi abipusis ryšys, bet mes dabar kalbam iš vyriškos pusės, jeigu yra toks pasakymas, tik stiprus vyras gali atlaikyti stiprią moterį, nes kada stiprioje moterėje įvyksta audra, vyras moka išlaikyti energiją ir nepriimti asmeniškai. Ką tai reiškia? Toks vyras, jis nėra taip stipriai sužeistas. Mes visi turim tam tikrų sužeistų vietų, natūralu. Ir jeigu bent momentą mes nesam dėmesingi, mes priimam asmeniškai. Bet kalbant apie stiprią moterį ir stiprų vyrą, kada moteriai vyksta emocinė audra, mes turim šitą visi gyvenime, nesvarbu, kokį stiprus ar silpni mes esam, tiesiog lygmenys keičiasi sąmoningumo, taip. Tada vyras laiko erdvę ir yra dėmesingas, kad tai nieko yra asmeniška man. Ir pradžiai tai nėra paprasta, bet kuo daugiau mes praktikuojam, abipusiai, kad moteris nesėdėtų ir nepastoviai išleidinėtų, bet abipusiai, aš supratau, aš turiu atlaikyti erdvę ir suvokti, jeigu dirbantį savo savivertę, kuo labiau pasitikintis vyras ir jisai žino, kad jis gali, kaip sakoma, provaidinti, nesuteikti rezultatus tiek moteriai, tiek santykiams, tiek savo versle. Jisai žino pats viduje, jam niekas neturi įrodyti, kada jis tikrai žino, jokia moteris, joks pyktis negali sukelti jame pyktį. Tai tiesiog savivertės stiprinimas ir žinoma materijos integracija į gyvenimą. Tas padės vyrui atlaikyti bet kokią audrą ir moteriai kuo toliau, tuo rečiau kelti audras.